Labadiena, esu Joana Korobliovienė, užkrečiamų lygų ir AIDS centro epidemiologinės priežiūros skyriaus visuomenės sveikatos specialistė. Šiandien pasistengsiu jums trumpai pristatyti paskaitą apie tuberkuliozės istoriją - tuberkuliozės įtaką madai. Tuberkuliozė tai ne tik lygos atveju virstantis rodikliais ar žemėlapiais atvaizduojančiais epidemiologinę situaciją šalyje ir visame pasaulyje. Ši lyga nusinešė daugybę muzikos, meno ir literatūros genijų, o tai paliko didžiulį pėdsaką pasaulio kultūroje, meno ir mados suvokime. Ši lyga literatūroje ir mene buvo romantizuojama. Mada – tai vieno ar kito skonio viešpatavimas tam tikrų laikų ir tam tikroje aplinkoje. Ji yra sudėtingas, nuolat kintantis reiškinys, sugebantis užčiuopti ir atspindėti esminius socialinius, ekonominius, politinius, kultūros ir psichologinius procesus. Mada įkūnė individo elgesio tipą, gyvenimo stilių, asmens santykį su savimi ir aplinka. Tuberkuliozės romantinė era yra laikomas laikotarpis nuo 1780 iki 1830 metų. Kai kurių mokslininkų nuomonė šitas laikotarpis yra ilgesnis ir tęsiasi iki 1881 metų. To laiko, kai Robertas Kochas Berlyne fiziologų draugijoje visam pasauliu pristatė tuberkuliozės lygos sukėlėją. 1850 metais 25% visų mirčių Europoje buvo būtent nuo tuberkuliozės. Tuberkuliozės sirgti buvo išties madinga ir ypatingai menininkų tarpe. Yra įvardinama, kad tuberkuliozė buvo sirgti plaučių lygomis buvo madinga. Kiekvienas sirgo tuberkuliozę, poetai ypatingai. 19 amžiuje buvo pripažinta tuberkuliozės sąsaja su estetika ir tikima, kad tuberkuliozė turi įtakos kuriant ar sustiprinant grožį. Profesorius Clark Lovelau yra pažymėjęs, kad tuberkuliozė buvo patrauklios moters ženklas. Bliškumas ir išsekimas, degančios gilios akis, nuo prakaito žvilganti oda, visi tuberkuliozei būdingi požymiai tapo moteriško grožio idealu. Ir tą mes galime rasti ir tokiuose kūriniuose kaip Giuseppe Verdi La Traviata ar Giacomo Puccini La Bohema. Išskirtinių talentų pasižymėdavo vyrai, kurie sirgdavo tuberkuliozę, ir čia šiuo atveju neišimtis Viktoro Hugo romanas Paryžiaus katedra, kur Quasimodo būtent ir sirgo stuburo tuberkuliozę. Ir čia greičiausiai galima būtų žvelgti tai, kad būtent Quasimodo turėjo ypatingą talentą mylėti. Moteris apibūdama šiuose kūriniuose kaip graži kaip aušra, graži kaip saulėlydis, gražus šešėlis ar tiesiog melancholiškas angelas. Melancholija, podagra ir tuberkuliozė buvo asocijuojamos su rafinuotais visuomenės nariais, puikiais ir turtingais. Mėgdžiojant lygą buvo bandoma palaužti socialinės sienas. Medicininis lygos apibūdinamas tik padidino tuberkuliozės grožio idėjos populiarumą. Lygos simptomai tokie kaip mažas plonas lieknas, subtilus kūnas su siaura krūtinės lasta, išryškintais ratikauliais, pečių mentės primenančios sparnus, tai yra dažniausiai minimi tuberkuliozės simptomai medicininiuose traktatuose nuo 1674 iki 1860 metų. 19 amžiuje buvo itin aiškios lyčių takoskyros. Sėkminga moteris buvo įvardinama kaip jautri, emocionali, dvasinga, fiziškai silpna, gležna ir priklausoma. Ji buvo namų ūkio angelas, kuriantis komfortą vyrui ir vaikams. Tuo tarpu sėkmingas vyras buvo sumanus, vitališkas, pragmatiškas, nepriklausomas, sveikas, fiziškai stiprus, tai darbo pasaulio centrinis komponentas. Tuberkuliozė lyga stipriai paveikianti emocijas, nervinį jautrumą, siejama su trapumu ir silpnumu. Neigiamai buvo vertinama vyrų tarpe. Išimtis buvo kultūras, talentas, pavyzdžiui, kaip Quasimodos mylėti. Ir žinoma, šitie požymiai buvo ypatingai tinkamai vertinami moterų tarpe, nes tai pabrėždavo jų moterišką prigimtį. Nėra kitos tokios lygos kaip tuberkuliozė, kuri apiplėštų pasaulį atimdama iš jo tokius naudingus visuomeniai narius. Ne tik talentingus vyrus, bet ir moteris atitinkančios standartus, kurios galėjo tapti spindinčiais tautos ornamentais bei namų ūkio laimėmis. Tai yra citata, kuri buvo publikuota 1785 metais. 18 amžiaus pabaigoje pradėtas idealizuoti lieknumas kaip moters delikatumo ir jautrumo, moteriškumo ir net protinių gabumų simbolis. 19 amžiuje lieknas moters kūnas tapo kultu. Akis ir veido spalva pagrindiniai aspektai buvo siejami su tuberkuliozės simptomatika ir grožiu. Tuberkuliozės lygos simptomai – patrauklumo bruožai. Rausvi skruostai ir lūpos bliški oda, lygi švelni beveik permatoma, briliantinio baltumo oda, kaip rožės žydėjimas.
Yra sakoma, kad sveikata nepakeičiama grožio dalis. Tačiau mes negalime pasakyti, ar ledi sveika ar ne, nebent jos gražus veidas. Dargi yra lygų, pavyzdžiui, džiovos karšiavimas, kuris žymiai pagražina veidą. Kai kuriais atvejais net gydytojas, kuris žino tai, kaip mirtinos lygos indikacija, negali priversti save galvoti, kad veidas jos nėra gražus. Tai yra ištrauka iš 1825 metais publikuoto leidinio Grožio menas. Šeimos sveikatos vadovė 1824 metais publikuotoje citatoje teigiama, kad dideli vyzdžiai, kaip vienas svarbiausių grožio ženklų, greičiausiai yra tuberkuliozės požymis. Yra žinomas tam tikras vaistas, vadinamas šunvyšnės ekstraktu, kuris pasižymi efektyviausių vyzdžių padidinimu. Efektas išsilaiko net kelias valandas. Ir nenuostabu, kad moteris stengiasi būti ypatingai gražios, nes būti gražiai buvo moters pareiga. Tikras grožis kyla iš vidaus. Gražios moters kūnas atskleidžia jos sielą. Grožis yra ir širdies indeksas. Moters veidas yra jos proto indeksas. Būti gražiai ne tik patartina, tai jos pareiga. Tai yra citatos iš to meto leidinių. Todėl moteris stengiasi būti ypatingai gražios ir buvo labai naudingos naudoti tokius preparatus kaip šunvyšnės ekstraktas arba arsenas. Suknelės buvo neatsiejama moters grožio dalis. Ypatingai buvo populiarios suknelės, pabrėžiančios moters grožį, tokios kaip išryškinančios raktikaulius, pečių mentės primenančios sparnus. Nepridengta nugara ir pečiai liko neatsiejama suknelės dalimi iki 1818. Jos mens siaurumas buvo pabrėžiamas itin plačiomis rankovėmis ir pūstais sijonais. Pasibjaurėjimą keliant ir gazdinanti mada rodyti nugaros kaulus baigėsi. Tai yra paimta citata iš 1818 metų leidinio. Korsetai buvo taip pat neatsiejama dalis siekiant kurti ir sustiprinti lieknos moters įvaizdį. Korsetai buvo pradžiai naudojami siekiant, kad moteris turėtų itin tiesų stuburą ir liekną liemenį. Be abejo, šita mada truko neilgai, todėl kad gydytojai pripažino, kad moteris yra ligotos ir deformuotos ir siekis puikios formos daug merginų privertė spjaudytis kraujais. Daktaras Francis Cookas 1842 metais pažymėjo, kad jaunų moterų krūtinkaulio spaudimas pagrindinė plaučių lygų priežastis. Vis dėlto turbūt neverta tikėtis, kad neramus gydytojų balsas bus išgirstas tų, kurie madas diktuoja. Nerimas ir diskusijos dėl korsetų naudojimo netilo iki 1850 metų. Žalojantis korsetų spaudimas viena pagrindinių tuberkuliozės priežasčių buvo įvardyjama moterų tarpe. Tuberkuliozės romano pabaiga baigėsi. Tuberkuliozė buvo mirtis užmaskuota grožio apdaru. 1850 metais yra įvardinama tokia citata. Jos akis nebuvo ryškesnės nei kininio ratilio. Jos veidas buvo mirtinai išbalęs, jie atrodė kaip mirštanti nuo džiovos. Jos bjaurumas buvo pilnai išsiskleidęs. 1850-1875 sanitarinė reforma, socialiniai neramumai. Tuberkuliozė, grožį suteikianti liga, tapo biologiniu blogiu. Tuberkuliozė buvo siejama su skurdu, prastomis socialinėmis sąlygomis, moralės ir higienos trūkumu. Liga tapo stigmatizuojama, bei ne tik asmens, bet ir visuomenės sveikatos liga. Tuberkuliozės romano pabaiga prasidėjo kartu su aprangos reforma inicijuota viduriniosios klasės moterų Jungtinėse Amerikos valstijose ir Didžiojoje Britanijoje, kuri kilo kartu su pirmąja feminizmo banga, išsilaisvinimo ir balsavimo teise, apranga sutrumpėjo, juosmuo išsiplėtė, moteris pradėjo nešioti kelnes. Ir tokias pačias sąsajas mes galime rasti ir Lietuvos leidiniuose, kuriuose yra įvardinama, jei esi moteriškė, nenešiok ilgų sijonų, kurie takus nušluoja ir lyga į namus atnešti gali. Šią dieną pasakyti, ar tuberkuliozė turėjo įtakos madai, ar mada tuberkuliozai būtų labai sunku, tačiau mes galime drąsiai teikti, kad 18-19 amžiuje tuberkuliozė padarė didžiulę įtaką, atsisakant tam tikrų mados detalių. Ženkliai prisidėjo prie moters įvaizdžio formavimo. Dėkuoju už dėmesį.